Sveiki, čia Paralimpinis iššūkis ir aš laidos vedėjas Mindaugas Bilius. Šiandien mes esam Trakuose. Šio paralimpinio iššūkio dalyviai – Augustas Navickas, paralimpietis, pasaulio taurės prizininkas. Taip pat Mindaugas Griškonis, olimpinis vicečempionas. Šiandien Mindaugas Griškonis išbandys Augusto Navicko valtį, kuri yra pritaikyta para irklavimui. Kaip tu manai, kaip seksis Mindaugui susiduroti su šia užduotim šiandienos? Aš manau, Mindaugui šiandien nebus jokių problemų, tik man ir tikriausiai jam įdomu rezultatas, kaip galutinis bus. Mindaugai, o tau yra tekę bandyti irkluoti para irklavimui pritaikytą valtį? Man niekada nėra tekę bandyti para irklavimo valties, man bus šiandien labai smalsu ir įdomu pabandyti ir pajusti tuos didžiausius skirtumus, ką jaučia Augustas ir ką aš jaučiu savo valtyje. Pradėkim šiandienos paralimpinį iššūkį. Neįgaliųjų valtis skiriasi tom, kad aš sėdžiu fiksuotas keliose vietose, naudoju diržus, kadangi nevaldau kojų, tai reikia kūną prisitvirtinti kuo stipriau, kad galėčiau išnaudoti savo rankas yrio metu. Taip pat ši valtis yra šiek tiek platesnė ir turime plūdurus, kurie apsaugo, kad valtis neapsiverstų, nes apsivertus ir prisisegus su diržais būtų labai pavojinga. Prašom, valtis jūsų. Jau prasideda neįprasti dalykai. Aš gerai sėdau? Na, gerai. Čia taip sėsta, ne? Tai dabar dar turi prisisegti. Norėjau privažiuoti, žinai. Diržą prisisegti. Toj prisisegti, pala. O čia taip susivežti reikia normaliai. Varau. Nu, dar reikia priprasti. Tai neblogai sekas, Mindaugai, žiūrė. Užsipompavau. Tai Mindaugai pabandėjai plaukiai su para irklavimu pritaikytą valtim ir koks tas pirmas įspūdis? Su pirmais keblumais ir sunkumais susidūriau atsišvartuojant nuo tiltelio, nes man čia yra labai keista, kaip yra plūdurai, reikia juos pakelti, nuleisti, tai man yra neįprasta, vėlgi norėjau iš karto jungti kojas, o čia kojas kojomis neįmanoma irkluoti, nes jos yra pririštos ir nėra atlankiančios sėdinėlės, tai man buvo labai keista. Ir kluojant šią valtimį reikia tikrai daug daugiau fizinių pastangų ir kitų raumenų grupių nei mūsų valtyse. Ir didžiausia apkrova pečiams, rankoms, krūtiniai, pilvo presui. Mindaugai, ką tu manai, kokia šio projekto reikšmė? Pati didžiausia reikšmė ir nauda parodyti tai žmonėms, kad gali irkluoti ne tik sveiki, bet ir neįgalų žmonės. Ir kurie nori, tegu kreipiasi, galės išbandyti šią sporto šaką, nes tikrai patraukli. Taip, Augustai, matė, kaip praplaukė olimpinis vicečempionas. Kaip tu manai, kaip jam sekėsi, kaip atrodė vizualiai sėdint nuo kranto? Matėsi, kad buvo keista, nes ta valtis šiek tiek yra skiriasi nuo jo įprastos. Tai šiek jau tokių keblumų jis galbūt turėjo, bet paskui mačiau, kaip nuirklavo, su kiekvienu įriu jam jis priprato, nes jis tiek yra patyręs ir plotas, tai jam labai sudėtinga nebuvo. Čia buvo paralimpinis iššūkis. Žiūrėkite ir toliau palaikykite Lietuvos paralimpinę rinkinę